Ir šiandien mes turime žmogų, kuris labai seniai norėjau pakviesti ir šiandien pagaliau pas mus yra kūrybininkas, žmogus, kuris turi savo reklamos agentūrą, žmogus, kuris anksčiau darė diskoteką, su kurias aš vaikščiau, kai man buvo 16, 17, 18 metų ir daugiau, Tomas Ramanauskas. Tomai, labas. Ačiū labai, Olegai. Didelė garbė. Malonu. Pauliau. Klausinu. Iš tikrųjų, turim, vat yra problema, kad turim daug apie ką pasikalbėti ir labai sunku išrinkti temą. Kas tau labiausiai iš tavo veiklos, kas tau labiau artima? Kiek eterio turim klausimas? Milijoną turim eterio. Kiek turim, tiek ir turim. Mes podcast'e, mes už patalpas nemokam. Beje, ačiū Mažvydo bibliotekai. Trečias dalykas, kurį turėjau pradžioje pasakyti ir pasakiau. Viskas. Tai koks tavo mėgstamiausia tavo veikla? Nėra aišku tokios, bet aš galvoju tą progą, kad esu svečiuose pas tave, pas jūs. Pas mus, taip. Pas jūs, aš manau, pas Olegą labiau. Siūlau pradėti nuo jūsų temos. Man visai įdomu, iš tikrųjų, aš noriu paklausinėti jūsų. Man įdomu visą laiką yra stand-up komikai. Jūs jau tą temą, žinau, kad esat palietę su prieš tai buvusiu Luku laidoje, bet... Pirmame, taip, klauskit. Pirmame podcast'e, taip. Taip. Aš, man visai, kad buvo įdomu, man stand-up, aš nežinau, kaip jas lietuviškai visą pirmą versit. Stand-up komedija. Stand-upas. Stand-uperiai. Taip. Kaip kas yra jie, stand-uperiai. Taip, taip. Tai man stand-uperiai visai, kad darė didžiulę įtaką, nepaisant to, kad aš nemoku juokauti viešai, bet man... O kurie mėgstamiausi stand-uperiai? Tai va, aš norėjau apie tai pakalbėti, kokie jūsų mėgstamiausi, bet aš gerai, kad jau paklausyt anksčiau, jeigu spėjau suraityti klausimą. Pavyzdžiui, man komikas, kuris yra padaręs įtaką iki pat to, kad aš netgi permaščiau gyvenimo vertybės, kas yra, o čia tai pasiekimas, ne šiaip, kad bajeris pamėtė. Ir čia beje yra geros, tai būt, komedijos požymis, tai yra Bill Hicks. Ok. Bill Hicks. Yeah. Ir... Top 5, manau. Jo, va. Tai viskas, mes jau susikalbėjom. Beje, top 5 fluka, kad visas penkias vietas užima jis. Taip. Pirma, antra, trečia, ketvirta. Šitai veikia top 5? Mano, taip, mano top 5. Beje, jis irgi kažkur man top 10. Jis top 5 mirusių teksasiečių stand-uperių pas mane. Kurie kalbėdavo su skrybėlė. Kurie mirė nuo vėžių. Gerai. Tai aš čia bandau klausimą užtad, bet iš kur pats atsakinėt pradėjau. Tai... A, taip, ar dažnai... čia geras co-hostas kaltas? Labai geras. Iš karto įtraukė pokalbį. O gal mums rimtai pasikeis, biškė. Žiūrėkit, šiandien pas mus svečiuose Lukas Ramonas. Ir naujas kohostas Tomas Ramanauskas. O kitoje laidoje tiesiog nebus Olego. Ir bus Paulius. Man labai įdomu. Gerai, kad tu pradėjai, nes tavo viena iš žmogus, kuris žinojo viską, knygoje pas jūs yra viena istorija apie stand-up komiką, kur jo kažkokio, aš neatsimenu, pavardės to stand-up komiko, kur jo klausė, kaip jūs sugalvojot bajerius. Jisai sako, aš pradžiai įsivaizduoju, kad žmonės juokiasi ir tik tada sugalvoju iš ko. Ir va čia yra labai geras kūrimo būdas, kuris man irgi labai dažnai veikia. Aš kartais pagalvoju, kas būtų linksma dabar va šiuo metu ir kaip aš įsivaizduoju save kažkam tokiam salėj, kur aš galėčiau, ką aš galėčiau, turėčiau pasakyti, kad žmonės juoktųsi. Čia nėra pas blogiausias būdas net ir filmus kurt, kai tu tiesiog, tu sakai Oskaro kalbą ir tu galvoji, o už ką aš gavau tą Oskarą ir bandai atsiminti. Ir prisimeni tą filmą ir tiesiog belieka nufilmuoti. Manau, kad daugelis taip ir kūrė. Aš rašiau knygą fantasy ir aš tiesiog eidamas galvodau, kaip aš duodu interviu John Stewartui on the Daily Show, kur ne, aš niekur, tak, čia nėra ta knyga gera, dar kažkas. Tik jūs taip girėt. Jo, tik jūs, jo. Aš nelaikau tai gerai. Čia jūsų nuomonė. Bet savo laidą baigė, tai aš galvoju. Jo, beje, palauk, čia tas Stuart Lee, ar... Ne, John Stewart. Ai, John Stewart. Daily Show with John Stewart. Ai, yragi Stuart Dabar... Lee dar, žinai, komikas. Tada. Jo, toks šiek tiek... keistas. Nepatinkai penketuką. Ne. Mano mylimiausias komikas, iš kurio aš samdžios visą laiką idėjau ir iš esmės bandau jį gerai prasme kopijuoti, beje, savo pirmajam podcast'e aš irgi panaudojau vieną citatą, kurį iš Tomo pavogiau, kad jeigu tu paimi kažkokį daiktą ir bandai jį kopijuoti, tu iš esmės padarysi naują daiktą, tai kažkada tai buvo tavo kažkaip paskaitoje, aš atsimenu. Ir aš, man irgi tai labai įsiminė šitas dalykas, tai aš labai bandau kopijuoti, taip gerai prasme, bandžiau tai anksčiau, tai tikrai Demetri Martin, mano mylimiausias stand-up komikas yra. Turiu visas jo knygas, turiu jo visus iš vis įmanomus daiktus, kurie galima nusipirti internete. Aš norėčiau kada nors nuvažiuoti jo, kuris gimė. Pabūti... Jav? Nu, į jo miestą ten šiaip žiūrėt, aš esu ant tiek. Pažiūrėt, kaip jis mėga. Jeigu man kažkas patinka, tai aš iki galo. Demetri, jo. Demetri.
Jo, tai vat mas patinka, nežinau, man, gal man graikai patinka tiesiog, žmonės jie geria. Bet tu panašus į tą bišą, kuriam patiktų Demetri Martin labai. Ane? Jo, tu esi, ta prasme, nu... Šis... Man patinka keistas humoras, nes humorą aš labiausiai vertinu įdomumą dažniausiai. Aš nevertinu, kiek komikas yra juokingas, nes pavyzdžiui, man, kas man, vat, man, pavyzdžiui, mano kūryboje, man atrodo blogiausi dalykai, dažniausiai žmonėm yra juokingiausia. Kas mano kūryboje, man atrodo geriausi dalykai, žmonėm atrodo blogiausia. Nu, žodžiu, mano keistas humoro jausmas iš esmės. Nes aš mėgstu krypį dalykus. Oleg, gal klausyk, aš tiesiog norėjau irgi paklausyti. Taip. Pasinaudokim progą. Taip. Nes būtų keista, kad tiesiog paskambinčiu telefonu ir paklausyčiau tavęs. Taip, taip. Nes, taip, taip. Taip. Labai lengvai iš kalbos išeina. O Nathan for You, pavyzdžiui, tau yra vienas taip, iš... Taip, taip. Tokio... Tai yra vienas iš mano... Nes aš galvodavau, kad... Ką aš matytų, ką tu darai, aš visai galvodavau, kad... Jūs giminingi, net jeigu nesat pažįstami, bet... Nu, tu tai, žinai, Nathan for You. Aš skaitau reviewsus Nathan for You, žiūriu, kad gauna gerus įvertinimus, bet dar neprėjau prie žiūrėjimo. Tai yra geniali laida, aš ją kopijuoju savo YouTube'o, vat mes darom reklamos agentūrą pas Olegą, tai iš esmės aš bandau tą... Jis kaip, galbūt, geras... Andy Kaufmanas kažkada tai bandė sujungti tą surrealybę ir realybę viename moment ir savo, kad kur tu nesupranti, ar žmogus iš tikrųjų toks, ar ne, va, toks pasimetęs, toks kažkoks, va, aš irgi mėgstu kartais jungti tokią, atsimenu šiais metais, aš turėjau, nežinau, niekas nepastebėjo to, du žmonės gal pastebėjo ir labai gerai, kad tai nukels į kur nors archyvą, aš tai jau į LRT mane pakvietė į LRT, tu atsimeni šitą? Pakvietė į LRT eterį ir aš pasakiau, kad aš negaliu kalbėti kaip Olegas, aš noriu kalbėti kaip savo grupė, naujas grupės narys, soundcheck. Mes padarėm grupę soundcheck ir mūsų esmė buvo, kad mes pastoviai soundcheckinam. Mes tikrinam garsą ir čia buvo mūsų grupės pasirodymas. Mes netirašėm vieną vienas, dainą. Vienas. Jo, vat šitą. Ir aš buvau su tokia, su kaip pučiama tokia, kaip jį vadinasi, harmonika, šitas dalykas. O mano kolega buvo su kulėlį ir mes atėjom į LRT eterį ir ten buvo tiesiog cringe festas, kokias 30 minučių ir jie klausinėjo, ką reiškia mūsų grupė, o mes, nu, kažkokia fiktyvė grupė ir mes, vat, nu, taip kažkaip vat, su jais bendravom ir niekas nepasidavė, nei jie, nei mes. Nes jie iki galo rimtai klausinėjo mūsų, mes irgi iki galo rimtai atsakinėjom. Ir vat aš labiausiai mėgstu tokius humorio dalykus, kur tu sujungi tą dalyką ir kur tu nesupranti. Nes man labai nepatinka, kai žmonės juokiasi pagal komandą. Op, juokiamės. Opa, dabar... Jo, aš norėčiau, kad žmonės juoktis iš manęs pagal komandą. Tu norėtum būti humoro fiureris. Jo, aš norėčiau, ta prasme, aš norėčiau daryti komedį kaip darbą, ar ne? Na, tiesiog, na, būti katleriu, bet, nu, gal ten, štai, savo bairius galvoti. aš girdėjau, kad vagė kartais, bet dabar nebevagė gal. Ne, tai... jis neteina į open mic'us, ne dėl to, kad nu, jam nėra sirašo naują medžiagą, nes jo naują medžiagą jau komiką prieš 10 metų patikrino. Taip, bet, taip, bet gal nedarom iš Tomo Pauliaus, gal kokį klausimą gal? Aš jaučiuosi pokalbį dalyvaudamas, net jūsų klausydamas, čia nėra tikslas atėti pašinėkėti. Šiaip čia vienas iš tų brandesnių žmonių, kuris ateina į eterį nepasikalbėti, o aš dar to nemoku, dėja. Jeigu aš kur nors ateinu, aš auninu visą eterį ir čia yra didžiausia problema. Kaip žurnalisto, bet ne kaip kito amplo. Nu tikriausiai. Ne, gerai, tada aš noriu grįžti tada. O... Grįžtam prie Tomo gal. Taip. Taip. Kokį nors klausimą. Ne, ko klausti, grįžtam tada prie komikų vėl. Ne, gerai, aš tai turiu tavęs daug ko paklausti. Tu pradėjai, na, vėlgi, tavo Wikipedia, mes ją šiandien atidarėm ryte, ir ten buvo prašyta, kad tu pradėjai savo tokią public veiklą, tu rašėjai į tokią puslapį Orelt, kuris atsirado dar prieš, atsirandant internetą, Lietuvoje dar nebuvo internetą, bet jau taip. Buvo Orelt, ir tu ten rašėjai kino recenzijas. Taip. Kokia buvo tavo pirmoji kino recenzija ir dabar tau, tarkim, jie, už ją gėda ar atvirkščiai, kaip tik tu didžiuojas tom? Aš didžiuojas, kad buvo pirma, kad aš išdrįsau ją parašyti. Aha. Aš kažkodėl tai galvoju, kad tai buvo filmo Eyes Wide Shut, Kubriko filmo. Jo, buvo visai padaraus filmo. Labai geras filmas. Tai buvo susijęs to, kad aš pažiūrėjau, mane ten visiškai nutrenkė toj kino salį, bet žiūrėjau, kaip nebūtų keista, taip skambo romantiškiau be abejo. Žiūrėjau, Čikagoje. O. Čia skliustelėsi tuomet dirbo statybose, bet čia netaip savo. bet mane tai pribloškė ir aš supratau, kad aš tuo metu jau studijavau žurnalistiką, tai jau tu studijavai žurnalistiką, tai esi jau kažkiek grafomanas ir aš nusprendžiau, kad man reikia rašyti. Tiesiog reikia, ar kas nors nori skaityti, man nebuvo tokia klausimą. Ir kažkaip taip išėjo, kad manęs kažkas aš nesuprantu, neatsimenu tas istorijas, kaip aš įsidūriau tame ne interneto svetainį. Kodėl jie spausdino mano tą apgailėtiną recenziją.
Man pradžioje recenzavimo kino kritikijos atrodė, nes aš po to ilgus metus rašiau, 4-5, tai čia visai daug kaip kino kritikui, savo mokslį, kuris nieko nesupranta apie kino kritiką kaip amatą. Jo, jo, bet man supranta apie kiną. Jo, man atrodo, kad aš suprantu apie kiną, nes man patinka filmai, tai čia taip, vienas taip, dalykas. Taip. Antras dalykas, aš turiu savo nuomonę, o kad kino kritika ten yra truputį kitoks dalykas, tai man, nu, kritika, tai kas negali pakritikuoti. Facebookas ant to pastatytas. Aš prisimenu, skaitydavau Pravdos recenzijas ir... Ten jau buvo pažengęs truputėlį, buvo, jau supratau, kad... Yra, bet aš pirmiausia šiausdausi... Tiesiog mūsų klausytojams, kurie yra labai jauni. Ai, tai Pravda, tai yra žurnalas, kuris irgi buvo iki taip. Interneto, iki Facebooko ir taip. Tenai žmonės jau rašydavo savo... Žurnalas... Jis buvo ir Facebook'e, bet kai jis atsirado internete, tada užsidarė. Žurnalas yra popierinė knyga su minkštais viršeliais, kurią leidžia kas mėnesį. Jo, knyga, nu, kur privan... Jo, taip, taip. Taip ir aš... Vėl... Reikia pirk... Man... Ne, Pravdos nereikia pirk. Man tos recenzijos nepatikdavo. Mm. Aš nežinau, ar ten būtent buvo tavo, ar... Ne, ten tik, ne, tos ne mano. Tos, kurios nepatikdavo. Bet dėl kelių dalykų. Pirmiausios buvo parašytos, tai gerai. Iš tikrųjų labai gerai parašytos recenzijos, bet pirma jos mane lyg ir kaltindavo, kad aš per mažai žinau apie tą filmą. O antra, toks buvo... labai geras. Jo, jo, kaip aš vadinu kritikos stilių. Ir tokio buvo daug to freudinio interpretavimo pasamoninio ir aš... Persistengta. Ne, yra žmonėm, kuriem patiko, tai aš, ta prasme... Čia labai geras atsakymas, bet kokį klausimą. Taip, taip, taip. Aš esu, ja, nu, kaip, ne, aš žmonėm, kam patinka. Aš esu labai... Nu, yra kam patinka. Aš esu labai... mėgst, nu, toks pažodinis žmogus, aš labai nemėgstu tų visų... Bet žinok, čia aš atsakysiu labai greitai. Visų pirma, reikia turbūt susitaikyti su to gyvenime, tas atina su amžium. Labai čia beveik kaip senolis kažkas skambu, bet suvokti... Beveik metų jums. Ne, beveik kaip metų. Aš tiesiog norėčiau pasakyti, tiesiog fun faktą, kad Tomas ir Edmundas Hikilaitis, jie yra bendramžiai. Ir dar labiau... Vyresnis Edmundas, atsiprašau. Bet mano kursiokas. Tavo kursiokas, pat, aš norėjau. Jis vyresnis už mane. Čia labai taip, svarbu pabrėžti. Taip, tai su amžium. Jo, wow. Čia toks smūgis, kad nebeatsikeliusiu. Su amžium supranti vieną tokį dalyką. Kad nėra tavęs vieno, nėra tai, kad tu esi žmogus, už kurį tu visą laiką atsakai. Mhm. Ta prasme, to aš jums paaiškinsiu, leisiu labai sakinį. Mažutė. Jokių būdų nenukirti čia. Aš savo pasiteisinimus pradedu, tu nesilaikai žmogus, už kurį atsakai. Aš ne toks žmogus, koks buvo vakar. Ne, bet aš jį puikiai suprantu. Techniškai taip yra, netgi vakar, nes žiūrėkit, kas vyksta, tu atsibundi ryte ir iš tikrųjų, kas vyksta mūsų galvoje, nesuvokiamai dėlių greičių, mes apie tai nesusimastom, tu save greit atgal atkuri, ne? Mm. Aš esu Tomas Ramanauskas, aš einu į darbą, aš darau, tai vyksta per akimirksnį, ne? Tu supranti, kad tu esi tu atsibūdęs, ne? Bet jeigu tu žiūri save, pavyzdžiui, 19 metų, tai tau ima juokas iš to savęs ir tu su to žmogum, iš tikrųjų, aš turiu tik tai nebent pasikeitusi truputį kūną bendrą kažkiek, bet aš nepritariu to žmogaus pažiūroms, man nepatinka, aš kritikuočiau taip pat to metinę jo kritikiją dėl to, kad jisai labai taip... Vat, nu, nebuvo, aš nesijaučiau, kad tai buvo... Ne, labai kažkaip, labai norėdavo visi pavaryti ar užvaryti, ne? Tuo metu tai atrodė kažkokia vertybė, nes visa, dar reikia konteksto paaistyti, kas irgi jauniems žiūrovams klausytojams gali būti nesuvokiama. Lietuva nebuvo iš vis tuo metu, buvo labai mažai, kadangi nebuvo interneto, buvo labai mažai alternatyvių balsų, kurie kažką pasakytų nepatogaus. Apskritai, va toks faktas, kad kažkas nepatogaus, komikų iš vis nebuvo, nu, Zakrauskas buvo, žinot. Mm. Taip, taip, taip. Amžinatės. Jo, patikrinam, ar gyvas? Gyvas, kokias. Ne, aš kūrybiškai turėjau galvoti, kad negyvas. Taip, taip. Bet, tai žinai, tai iš to didelio noro mes apskritai pravdė vertinam tokį subjektyvų savo nuomonės, va tą nes mūsų yra, kad didžiulė vertybė. Ir aš dabar aš taip gyvenime nerašyčiau, nes man tai atrodo bet beprasmiškai. Ne, tai aš dabar paskaitau. Padai. Aš dabar paskaitau recenzijas, pavyzdžiui, Twin Peaks'o man patiko recenzija. Aš jokiausi iš tų pačių bairių, kur... Tu turėjom į Tomą patiko recenzija. Taip, taip, taip. A, labai gera. Taip, pavyko. Labai puiki recenzija. Ne, ir aš šiaip mėgstu dabar paskaityti labai Facebook'o. Geras, geras Facebook'o feedas. Tu apie Tomą. Taip, apie Tomą. Taip, ačiū. Tomo Manausko geras. Ne, a jo, kiek aš atsidarau Facebook'e. Šiom Facebook'o feedas nėra. Aš anksčiau... Ir hide. Logas, prie gerėtų. Aš, pavyzdžiui, turėjau, jums buvo tas momentas gyvenime, kai jūs scrollinat Facebook'o feedą ir jūs supratot, kad vat, šiandien tiek daug Facebook'o sėdėjot, kad išmokot mintinai jau visą feedą. Nebuvo. Arba praėjo iki galo. Buvo kad nors, kad not possible yet. Bet čia seniai turėjo būti. Nu, ne. Nes dabar jau kad pabaigėsi. Aš esu praėjęs visą, bet aš dabar nebedirbu valstybės tarnyboje, tai...
Classic. Classic, bet man būdavo tokiu irgi. Gerai, tai eikim toliau tada. Man labai patinka tas, vat, eit per tą žmogaus kažkaip, karjerą ir klausinėt, nes pravda, tuo metu tai buvo toks irgi alternatyvesnis žurnalas, labai ten, iš tikrųjų, jų ten nelabai ir buvo, ties pasakus. Kas ten laisvalakis buvo mūsų o, priešas. Laisvalakis, jo. Priešas jūsų? Nu, mes įsivaizdavom, jie tai nieko, jie apie mus nežinojo, bet mes prieš jos kovojom, nes tai buvo visi straipsniai parduoti, viskas oficioziškai valdiška, halatiška kalba ir dėl to mūsų jame siutas ir mes bandėm kuo labiau vedarys. Čia kaip mano priešas Louis C.K.'us, kuris nežino apie mane. Šiaip žiauriai akingas Louis C.K. Bet jūs su juo turit konfliktą, tai jis labai nežino. Nu, jis nežino dar, jo. Beje, aš laisvalaikio nesu į rankas paėmęs, o pravdą imdau, nepaisant visko. Tai jūs irgi netokie jauni jau. Ne, tai 30 metų. 30 metų? Taip. Po tau kiek kolegai? 30 metų jau šiais metais bus. Mes, tau 29 su pusė. Ne, man 30 beveik. Man liepas 9 bus 30. Gerai. Mes esame... Mes biškai jau, taip. Pripažinkim, mes... Liepas 6. 40? Ok. Čia pirmą kartą aš tą atskleidžiau, bet gerai, tai būnėjo, tai šiandien. Normaliai. Šitą. Tai vat, ir ten rašiai. Kada tu sugalvoji, kad o, aš noriu savo reklamos agentūrą atidaryti? Niekad iš tikrųjų nesugalvojau, taip, kaip žinai, kaip visai, kad būna gyvenime sukrinta aplinkybės ir taip sukrito, kad kažkas sakė, gal jūs norite daryti savo reklamos agentūrą. Ir tokius klausimus paprastai atsakai taip. Nu, kai tas kažkas jau taip klausė, ne? Ar norite daryti savo reklamos agentūrą? Taip, noriu. Noriu. Ką reikia daryti? Tai atėjo turtingas armenas. Kaip ten tas būna, kada ten jūs panašiai, ten? Panašiai, iš tikrųjų, žinau. Jo, panašiai buvo. Kaip atsidarė verslas? Kaip nu, kai reiškia, vis tiek jūs prieš tai dirbot kažką dar ten, renginius darėt, dirbot, tu su MTV aš dirbau labai ilgai, aš po Pravdos ir tarp po Pravdy dirbau reklamos agentūroje. Ai. Samdiniu. Taip. Ir mes visai smagiai laiką leidome ir po to aš išėjau, čia jis pats pasakojo apie savo biografiją, nes neįmanoma ten visko atsiminti, nes aš pats neatsimenu, bet iš tikrųjų daugumos. Bet tada aš pamačiau žinias, kad, beje, vat, pavyzdžiui, jaunoji kartą, ar ne, aš kažkada klausinėjau jaunų žmonių ir jie nežino, kas yra Marius Veselis. Marius Veselis, jūs žinot kažką? Jis buvo vedėjas žinių, ar ne? Jo, jis buvo žinių vedėjas, jis pradėjo gal 18 metų karjerą ir jis kokį gerą dešimtmetį Lietuvoje buvo, manau, kad buvo trejetukė, jeigu ne dvejetukė ar pirmukė, garsiausių žmonių, tiesiog garsiausias. Žiedelis ir Veselis. Jo, wow. Veselis tai buvo iš vis next level. Tiesiog garsumo prasme. Ir Veselis, Marius Veselis, kuris žinių berniukas, jisai sugalvojo atidaryti MTV Lietuvoje ir su verslo partneriais pradėjo ten judinti tą idėją. Ir aš kažkur pamačiau pranešimą, o mano kartą MTV, tai nežinau, šiai kartai nėra iš visų jokių šventų dalykų, bet man MTV YouTube'as. Buvo... YouTube'as, bet, nu, bet YouTube'as įsitek, nes... Nu, ne, žinokit, yra šventų dalykų šiai kartai, yra Kauno Žalgiris. Kauno Žalgiris, keista, nes tais laikais tai Kauno Žalgiris nežinojo. Štombergas. Pranauskas šiai kartai. Taip. Nu, ne šiai kartai, bet, nu, va, tokia, bet nedaug dėvė kažką, tai pasakyk. Ai, ta prasme šventų, kur ne, nu, yra, taip, yra pas mus tokių šventų dalykų Lietuvoje, kur nedaug dėvė, tu kažką pasakysi. Audi ar BMW. Nedaug dėvė pasirinksi. Nedaug dėvė jau pasirinksi. Adamkus, ar ne? Ot tas valdas. Kur nu, Adamkus beje irgi. Ar kas nors yra apie Adamkų kažką blogo pasakęs? Nu, aš esu kažkokį bairį rašęs, negražu, bet jis man šiaip patinka, kaip prezidentas ir žmogus. Čia beje man irgi, vat, kas jokingiausia, bet aš tik dėl to, kad norėčiau pakritikuot, ką nors pasakyčiau, bet dabar jis... Jo. Jeigu visi kritikuotų Adamkų, aš ginčiau labai, bet dabar kažkaip nieks nepuola. Nu, vat jau būna dalykas, jo. Okay, nes normkoras toks. Taip. Tai va, tu sugalvojat jūs, kad reikia... Jo, tai sugalvojau, kad aš sugalvojau, pamačiau žinias apie tai, kad MTV bus Lietuvoje. Opa. Ir tiesiog paauglys būdamas matydavo tą pavoktą tuo metu kolaborantų, kai buvo užimta Lietuvos televizija, taip, istorija, ne, užimta Lietuvos televizija, jie, matyt, norėdami parodyti, kad viskas gerai, nesuvokiamo būdu, įjungė Lietuvai matyti MTV kanalą. Tai nu, labai, dabar nebeįmanoma nupasakoti, kad tu suprastum, koks tai yra kultūrinis šokas, nu, kaip Šiaurės Korėja jungtam TV dabar šiandieną, ne? Su bet kuo, kas yra, nu, Cardi B šiuo metu, atjungtam klipą, kurį prasiskėtus sveikinasi, Šiaurės Korėja. Tai būtų gan nusiteptų žmonės. Nu, jis ten, jis ten daug ką mato šiaip, bet nesvarbu. Tai man buvo didžiulis šokas, aš MTV labai įsimylėjau, suidealizavau visą tą MTV mašiną, tą visą Dream Factory, ir kai sužinojau, kas ateina Lietuvoje, tai supratau, kad aš turiu mes darbą ir būtinai tenais atsidurt.
Ir atsidūriau ir dirbau kelis metus MTV, kurioje po to labai gražiai kaip Titanikas. Žinai, aš visi, kai pasakau MTV istoriją, tai buvo taip, kad visi sulipo į Titaniką, bet visi žino, skirtingai negu tie, kurie plaukė su Titaniku, visi 100% žinojo, kad Ledkalnis yra ten ir kad mes tikrai kalsim žiauriu būdu į jį. Ir visi varė, ir nes visiems buvo žiauriai faina, ir mes kalėm, ir tada visi spėjo pabėgti. Tai vadinasi rock'n'rollas. Jo, jo, bet tikrai, nu, tai buvo akivaizdu, kad tai yra netvarus verslo prasme projektas, bet... Tu negali praleisti tokio šanso. Taip, taip. Buvo žiūri faina. Na, ja, čia kai tau siūlo nuvažiuoti su kokia nors už valstybinius pinigus į užsienio konferenciją. Taip, taip Japonija. Ja, tu supranti, jo, dalykas kaip ir nelabai prasmingas, bet, nu, kodėlgi nenuvažiuoti, prasme. Jo. Tikrai, bet taip. Gavai patirties tenai, ne? Tikrai, aš mokau, kad aš daugiausiai, ką gyvenime išmokau, tai... Tai jau, kiek metų ten... Trys, trejus, ketverius. Mes susitarėm, ar mes tuinam, Tomo, ar tuinam, jūsinam? Nes... Jūs, ne, jūsinam tikrai. Gerai, tuinam. Gerai, nes man atrodo, kad tu jūs sakai. Aš, gerai. Aš šiaip jūs kartais... Jūs įsiminėdavo mus. Aš jo gerai. Kalbėdavau ten jūs. Man, nes aš tuinau ir po to nusprendžiau. Gerai. Ne, jūs. Aš kartais kreipiuosi ir žmogų, ir žmogaus alter ego. Gerai. Tu. Tu. Jūs tema įdomi. Tai gerai, ir tada man vat labai įdomu vat dėl jų reklamos agentūros. Kaip? Tada rėžėmės ir tada mes, vėlgi labai greitai atvirai papasakos istoriją, tada mes, tada metus aš ten dariau kitus dalykus, neįdomu, ir tada atėjo dėdė ir sako... Dėdė. Ne armenas, Classic dėdė. Bet dėdė, Classic dėdė ir sako, mes darysime reklamos agentūrą, jūsų pavardės buvo apvestos, man ir mano būsimam verslo partneriai buvo apvestos kaip gaidautinos, ar jūs nori dalyvauti? Tai aišku, okay. O po to ten įsiaiškinam jau po to viską, kaip ir kas, ne? Tai nebuvo tai, kad mes nesupratom, ką darom, bet nebuvom turėję savo reklamos agentūrą. Kaip pasidalinot, sakot iš kart taip, man tiek, tau tiek, ar ne? Ar... Jie pasakė. Pasakė tiek? Taip, iš kart pasakė, mes iš kart sutikom, nes neturėjom jokios pozicijos dėrėjimus, okay. Ne gal tiek, kodėl, nu, dabar tai aš jau galėčiau dėrėtis, bet tuo metu negalėjau. Tai va, padavėm tą agentūrą, jai stebuklingai puikiai sekėsi ir po 2,5 metų mes nusprendėm, kad mes norim išeiti iš jos, nes... Nes neteisingai pasakė dalis. Tai būna dažniausiai. Taip. Ir tada... O tada prasidėjo niu, nes mes išėjom iš tos agentūros. Reikia susimokėjom baudą už tai, kad išėjom. Susitarėm taikiai. Ir taip sakant oficialią kalbą. Ir padarėm niu ir viskas. Ir dabar niu iki pat šiol yra. Tai jį priklauso tau ir... Ir mano verslo partnerį. Ir tavo verslo partnerį, pavadinkim taip. Taip, pavadinkim. Šitas dalykas. Jūsų garsiausias reklamas yra, jūs ežio padarėt tą pirmą, kur... Ne, pačią pirmą mes ne niu padarėm. Aš buvau toj komandai, kuri padarė tą ežį. Ten visokai kest ir vyts ir visos kitos nesąmonės. Tai tas fainasis senasis ežys. O mes niu darėm... Tam sakai, gigo klubai buvo, kur tu buvai svečias, man atrodo. Gali būt? Mane kvietė. Ar tu esi ežio žmogus? Man atrodo, kad tu nufilmavo. Gal ne. Tu neatėjai, bet tave nufilmavo. Būna taip gyvenime, kad tu neatėjai, bet tave nufilmojo. Tai vat. Tai jo, jūs darėt šitą, okei, okay, okei. Okay. Nu, jūs daug projektų padarėt. Daug. Buvo ir gerų. Atsimini skandalą tą, kur Tapinus už polę. Aš niekada nebuvau, atvirai galiu pasakyti vėlgi, niekada nebuvau Tapino gerbėjas. Mes dabar visus tiltus ir nedeginam. Deginam visus. Čia laida, kur paskutinės, ne šitas? Manau, kad taip. Jo, bent jau mano tai tikrai. Aš manau, kad Tapinas yra šetonas ir... Būsimas prezidentas, beje. Oh. Kokios šalies? Tapinas tikrai kandidatas į prezidentus, pamatysit. 19 metais? Nu, ne, dabar ne šiemet, ne. Nu, ne šiemet, kai ne, jis pavyzdžiui nebeturės ką veikti, nes uždraus Facebook'o ir nevienyks kažką. Uždraus nejokingus bairius. Ne, jis ant to dirba, kai matos kiaurai. Bet žiūrėkit, Tapinas, aš manau, kad... Atsiprašau, gal supažindinkime... Jau ne kartą su Tapinu. Ne, klausytojus, kas čia buvo su Tapinu. Kas čia buvo, taip su Tapinu. Ai, gerai, ir mane taip pat. Taip pat, tai buvo logotipas miestelio, ar miesto. Kretinga. Kretingas, kuris pasirodė Tapinui per nelik arba jo gerbėjams, kurie atsiuntė Andriui tą logotipą. Jo dronams. Jo, jie pamatė, pasirodė jiems, kad valstybinis konkursas, kurį laimėjo jūsų agentūrą, nu, sakykime, jūs padarėt tą darbą per nelik kažkaip prastai. Mhm. Nu, jo nuomonė. Mhm. Nu, kad čia kas čia per toks, vat, 4 raidžių, už ką čia mokėt? Nu, žinai, iš serijos, senė, aš tau pinigus moku, kad tu čia man su pieštuku kažką čia pieši, žinai, taip, padaryk man normaliai, kad žinai, kad ten, nu, taip, auksas atakoja, nu, karoči, normalų euro remontą padaryk, davai. Nu, žodžiu, prasidėtas, žinai, vat, o man gražu, o man negražu, čia, žinai, subtilu, nesubtilu, nu, žodžiu, prasidėtas, žinai, kaip humoro vertinimas, man juokinga, man nejuokinga. Tavo pasirodymas, Olegai, mano nuomonė kainavo 3 eurus, o ne 12. Mhm. Nu, žinai, a priori yra juokingas, reikia
reikia mokytis iš Šapranausko jokauti. O jeigu tu kitaip, nu, tai žodžiu, bla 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 ir bla bla. Nu, kur žinai, žmonės turi savo nuomonę, nu, čia įvyko eilinis toks Tapino, sakykime, tiesos, vienos tiesos, kažkoks tai... Jo, bet kai aptarinėja logotipą viešai internete, tai yra pačios baisiausios diskusijos, nes kiekvien, tai atina babulka. Nu, bet čia kadangi valstybinis reikalas. Jo, ir tu supranti, ne? Nes čia turi sterbti, nes kas vyksta su valstybinės dalykas, tai visi, kas prisiliečia, daro tai dėl vienos priežasties apvokti valstybę, nes daugiau tai bebėjo, nes, niekas neturi. Taip, taip. Ir visi, kadangi žino, kad apie tai bus kalbama, tai dėl to vagė rasį ir nu, bet kada tu kalbėsi apie valstybinius pinigus, tu iškart automatiškai a priori būsi kaip ir teisus, nes tu bandai išsiaiškinti, ar jie gerai šitą klausimą. Čia viskas tvarkoja. Kitam 15 tūkstančių eurų klausimas buvo. 15 tūkstančių eurų klausimas, iš esmės. Taip vėlgi, palyginus su, tarkim, su kokia nors, aš be nežinau, ar ten, tarkim, ten Tapinas jo projektai ten gauna kažkokio finansavimo iš Europos Sąjungos, ar dar kažkokio, gauna kažkokių grantų, bet anyway, žinai, čia irgi galime ten kiekvieno projekto imti ir, žinai, prisikabinėti, o jūsų, žinai, dėl to aš, pavyzdžiui, savo asmeniškai taikau tokią strategiją, kad ko mažiau ir iš vis nebendraus su, žinai, su valstybiniais pinigai, bet jūsų atveju jūs kitokia, pas jūs yra didelė agentūra, jūs ir iš vis jūs, ta prasme, jūs dalyvaujat konkursuose ir čia jūsų teisė, ir čia yra laisvos rinkos teisė. Nu, kiekvienas turi savo požiūrį į tai dalykus, žinai, mes čia visi skirtingi. Jo, jūs ir... galite naudotis ekonomiką, jūs teisybės dėl jo. Didžiuma agentūrų labai nenori tai veltis dėl to, kad žino, koks bus padidinamas įstiklas. Ne? Ką tu be padarysi, tu, tavo pozicija a priori yra vagies. Taip, taip. Galbūt tau pavyks nesusišikti, tada dar tau gal pasisikti. Jo, šitas normalus. Jeigu patiks, jeigu patiks Tapinui. Supranti, va čia irgi yra. Nu, tai Tapinas yra Lietuva, galiausiai. Didnoji tos istorijos dalis yra ta, kad man reiktų truputį dar atsukti juostą atgal. Jo, juostą. Juostą, taip, taip, taip. Juostą, čia jaunimui reikia paaiškinti, kas yra juostą. Juostą yra YouTube video, bet tipo ant silikono. toliau laukia kačių video. Tai gerai. Seniai, klausykit. Tai... Seniuk. Štai kai buvo viskas. Tai aš turėjau tik, žiūrėk, apie Tapiną. Set the record straight, kaip sakoma. Taip. Tapinas šitonas. Nesu šio fanas. Nejukingas absoliučiai man. Jisai, manau, jis yra vidutinis arba prastas vedėjas. Drąsiai pasakau. Tikrai, aš manau, kad jisai yra vidutinis arba prastas vedėjas su parašytu tekstu. Ok. Jis neturi, Olegai, prašau patvirtinti, jisai neturi, aš nežinau, kaip lietuviškai teisinklingiau išsireikšti. Tie visi... late night show vedėjai, ar ne? Taip. Kokie dunduliai bebūtų, taip. Jie turi kažkokią charizmos veidę ir iškalboje ir manieros ir kame pasakyti tai, ką sako, nu, dvigumai geriau, negu tai parašyta. Pradėkime nuo to, kad jie visi praleido minimum po 15 metų, po 10 metų humoro stand-up'e arba kažkokiuose humoro klubuose. Kur tu kiekvieną dieną, jeigu gali, lipi ant scenos ir sakai žodžius, ir tada tu intuityviai suvoki, kur daryti pauzę. Jo. Ir kaip būtent, paversti būtent. Sakinį. Kaip setupą paversti jau bairius savaime. Tai čia aš bandau kalbėti, nukreipti temą apie tai, kad nešnekėti apie tą logotipą. Bet iš tikrųjų, tai, bet pasakė šitus dalykus, aš tu noriu pridurti. Aš labai gerbiu, ką Tapinas daro apskritai su interneto, ne, kad jisai bando kurti alternatyvą telikoje, nedaryti savo kažkai kanalą. Viskas super fainai. Jo, by the way, jeigu kažką kritikuoji, tu turi ir ot man irgi tokia taisyklė, kažką kritikuoji, turi pasakyti apie žmogų kažką gerą. Iš tikrųjų, ir čia yra iš ne, bet iš, nes yra, aš pavyzdžiui, ko jį ir žmona faina. Jo, ir apskritai, dalį dalykų, kuriuos jisai kalba, jisai turi Lietuvoje vienas iš didžiausią socialinių tinklų jėgą turinčių žmonių, ar ne? Taip, be abejo. Dalį dalykų, kuriuos kalba, yra atrodo, kad visai neblogi. Bet, kai aš susiduriu pats ir kai pamatau, kokiu lygiu tai yra aptarinėjama, aš tikiuosi, kad jis kitus dalykus gilinasi daug smarkiau, nes jis padarė tokį iš serijos, istorija buvo tokia, jis kažkur pamatė kažkokį pranešimą, staigiai užklikė, pavadindamas ten iš serijos mūsų vagimis ir panašiai, panašiai, kas yra toks ant ribos klausimas, ar tai nu, dalykinės daryt? Reputacijos pažydimas jo, gali būti. Nu, gali tai veltis, ne? Kas buvo labai nefaina, nes armija debilu atbėgo pas mus į svetą, į... Facebook'o paskyrą ir pradėjo kuolus dėl. Nu, čia klasika. Ir rašyti žinotės, kad nepasislėpsit vagis. Bet, Tomai, nereikėjo palikti progos reitinguoti. Tai tik norėjau pasakyti trumpai apie tą, nes čia gal net iš tikrųjų ant subscribe'o padidės, nes nelabai įdomu klausyti apie logotipus kažkokius, bet kad jūs suprastumėt, va tie, kam įdomu, tai yra. Pats darbo su valstybinė institucija vienas dalykas, procesas, ne? Kaip jis vyksta. Ir apskritai, bet kokio dizaino procesas, kas žino, kaip tai vyksta, tai yra. Žiauriai daug mytų, labai daug visokių etapų. Tas, kas ten buvo padaryta, nes pas mus visai, 15 tūkstančių, vienas logotipas ir dar toks, ne? Nes man tai nepatinka, jisai, tarkim, jisai sako, ne? Šūdas.
Bet kad ten iš tikrųjų ne logotipas, o ten visa sistema, bla bla bla, pozicionavimai visokiausi, milijonas skaidrių, kurias naudoja ten nuo visus tos vizitinės ten bla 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 bla, milijonas dalykų. Iš tikrųjų, daugus, moodboardas. Moodboardas lietuviškai būtų brandbookas. Brandbookas, ja. Didžiulis brandbookas, ne, kurį tu padarai. Čia nėra lietuviškai brandbookas. Mes žinom, kad lietuviškai nepasisako kai kurie dalykai. Ne, tai žinai, tiesiog paaiškinsiu žiūrovams, kas yra logotipas vienas tipas sukurti. Tai reiškia, tu turi padėti ant visokių ikonų, svetainiai, bla bla bla, bla bla bla, tai yra daug adaptacijų. Čia kaip mes filmą darėm, aš galvojau, kad oi, filmą padaryti, čia reikia vieno, pasirodo, mums reikia adaptacijų. Tik tu galvotum, kad filmą yra lengva padaryti. Ne, aš turėjau minį, kad tu jau nufilmavai ir viskas, ir iškepti jau, viskas, mūsų filmas padaryti, bet po to... Vėlgi. Nu, bet mums reikėjo iškepti ten DCP, reikėjo iškepti tokią formatą, kitokį, bla bla bla, ten titrai, ir mes galvojom, nu... Žodžiu, esmė yra tame, kad jo, labai dažnai ant popieriaus viskas skamba čia, oi, čia 15 tūkstančių, iš tikrųjų, man irgi tas vat, diskusas labai nepatiko, kur aš, nu, aš suprantu, kad tarkim pas Andrių ten pusė darbuotojų dirba nemokamai, ten writeriai ten rašo nemokamai beveik, ten už ten 3 eurus ten per metus jie gauna, ten plus minus. 3 eurų. Nu, blen, seniai, bet 100 metų padirbi 300 eurų, iš kitos pusės. Nu, irgi tu pagalvok, irgi pamastyk. Aš ilgą laikas praktas. Tai ne, aš ant Tapino asmeniškai supikau už jo, ne už tai, kad jis pavarė, tarsi, kiekvienas turi teisę pasakyti, kad aš padariau kai nors šūdą ir gal kartais norės ir prikasti ližų ir nesiteisinti, ne? Nes nu, tikrai, kai tu darai daug dalykų, jūs tą patys daug dalykų dar. Kartais padarai geriausius. Tu nepiktybiškai padarai šūdą, nes nu, kartais nesigauna taip, dalykai. Taip, taip, taip. Ir čia nieko nėra, žinai, man taip rimtis yra daryti šūdą kartais. Nėra, ne tai, kad tu tyčiai nori daryti. Aš visai galvoju, jeigu tu darai šūdą nuoširdžiai. Tas, jeigu tu darai ir tu galvoji, kad tu darai gerai, bet tau nepavyksta, tai nėra kriminalas. Jeigu tu darai ir tu tyčia kenkėjiškai kažką blogai darai, tai čia jau kita tema. Nu, vat, jo. Ir man labai pikta buvo, kad jisai nesigilino į tai. Žinai, kad jis tiesiog vimtelėjo ir ko užtenka socialiniam tinkle antraštės, ne? Bagės, gaudykit. Čia yra visiškas Tapino modus operandi. Jo nesigilinimas yra, ką jis daro. Tai va, baisu, kad turbūt kitose sferose tas pats vyksta tada. Bet kai tu pradėsi gilintis, tu atkirsi milijoną auditorijos. Tu supranti, kad tu, come on, tu darydamas kažką, tu, žiūrėkit, hebra, čia pas mus yra va toks dalykas, čia yra tokia tiesa, čia tokia, visio, į tave išjungia jau. Vat mus jau išjungia, iš tikrųjų. Jeigu tu pradėsi, sakė, žiūrėkit, čia labai sudėtinga, ties ta vieta baigėsi. Žiūrėkit, čia nėra taip viskas paprasta, nes, nu, ir tada prasideda tokia... Tai aš dėl to turiu tokią Tapino Bačiulio kreivę, kur, tarkim, jie abu... Beje, aš esu Bačiulio fanas. Čia dabar... Visiškai rimtai. Čia... Labai ačiū, kad man... ne, čia labai rimtai. Tai, okay, bet jie abu yra tam tikros perversijos, ar ne? Bačiulis viename krašte, Tapinas kitame. Jie abu nemėgsta faktų, jie mėgsta kurti savo naratyvą, kuris jiems patogus. Ir aš, na, turiu daugiau problemų, sakykime, su Bačiuliu, nes ten jam nepatinka. Na, įvairūs dalykai, kurie yra faini. Pavyzdžiui, gei. Ne, jis nesakys, jam sakys gerai, bet iš tikrųjų. Ir yra Tapinas, kuris lyg yra savoja tą mano flangą, jeigu yra flangų. Ir aš galvoju, jeigu yra blogiau Tapinui, tai gal Bačiuliui geriau. Tai gal jau geriau, kad mes turėtumėm tą savo blogietį kažkur viršui. Taip, taip. Čia labai įdomas. Nu, man tai nežinau, man tai kažkaip kaip tik atrodo, kad galima ir iš Tapino biškį pasimokyti kažkur, galima ir iš Bačiulio kažkur pasimokyti. Ne, tai iš viską galima. Man aš taip mastau, nes aš kiekvienam žmogui stengiuosi matyti tą, už ką aš jį norėčiau kritikuoti ir galėčiau kritikuoti ir tą, kas man labai jame patinka. Pavyzdžiui, Andriu man patinka, kad jis tikrai kartais išima tam tikras temas ir tam galbūt nepasigilindamas, galbūt sąmoningai, galbūt nesąmoningai, whatever. Bet kartais taip jis prašau, kartais tikrai būna tokių dalykų, mes visi klystam, visi žmonės, tararara. Ar manei, kad šitas podcastas apie Tapiną bus toks sėkmingas? Ne. Aš pats nežinau, kaip jis čia užsisupo, visai nenorėjau. Jo, bet aš pato norėjau kai kur kitą temą paversti, biškį, kas tau bus aktualu, okay. Tau tikrai. Okay. Kad dabar, nu, mūsų realiai dabar nėra, žmonės nebeturi poreikio žurnalistiką, žmonės turi poreikio aktyvizmui, kad labiau palaikyti savo, nu, visame, tie laikai, kuriuos mes surinkam labai dažnai socialinės tinklos, jie nedėka mūsų talentų, nu, išskyrus tavo tekstų. Ačiū. Nu, išskyrus tavo tam tikrų tekstų. Nu, ir man išskyrus, visi viens kitam. Palaižiam, bet kitas dalykas, kad kartais mes tikrai laikinam ne tai, kas iš tikrųjų yra talentinga ir faina, o kartais tiesiog, kad mes sutinkam, ne? Tarkim, vat, su Bačiuliu, aš sutinku, tarkim, kai kuriuose jo... Aš taip pat kartais sutinku su Bačiuliu, ir aš laikinu, nes aš sutinku su jo. Ir aš, pavyzdžiui, sutapinu, ką jisai rašo, aš laikinu ir aš sutinku, bet yra kitas dalykas, laikas dėl to, kad tu sutinki ir tai palaiko, tavo kažkokia socialinė ratą pataiko, tokia ideologinė jūs esat draugelį tuo metu, ne? Bet iš tikrųjų, mano nuomonė, reikia laikinti ir net tas nepatinka.
nepatogias tavo tiesas, bet už tai, kad jie yra gerai argumentuotas, B, talentingai padarytas tyrimas, arba gerai parašytas tekstas, nu, tasme, daugiau kūrybos ir daugiau įdėti talentų ir daugiau įdėti darbo. Vat už tai mano nuomonė taip, bet tada socialinė tinkla ir mūsų psichologija padaryta dėja vat taip. Nu, aš man taip atrodo. Dar žinai noriu įsitepti, vat būtent čia labai sudėtinga tema ir vėl tokia unsubscribe lygio. Bet tas sudėtingumas, su kuriuo mes nebegalime niekaip dylinti šitam pasaulyje, nes jis per greitas ir per intensyvus, nu mes visiškai tiesiog, ką, kokia esmė, aš neturiu laiko čia gilinti. Greitai. Jisai, žinai, pasireiškia, vėl, čia dabar tas temas jautrios ir čia galime įklimti visai jau žiauriai, jau sutapinu, čia pradėjom, dabar dar ištrauksim kitesnių temų. Nuo mytių visų dalykų, ne, taip, kur viskas yra suplakama absoliučiai į vieną ir viskas pasidaro lygų viskam. Ne, Vainšteinas lygų užkalbinimui klube, ne, tarkim, arba Louis C.K. Vėlgi. Louis C.K. Masturbuodavosi prie moterų, kai jos to nenorėdavo. Kas nėra gerai. Taip, nėra gerai. Tai nėra sveikintinas ilgesys. Bet tai nėra nepalyginama su to, ką padarė Harvey Weinstein. Ir turbūt nepalyginama su dar kažkais kitais, ne, kur viskas suplakama. Tai aš norėjau pasakyti, kad ir kas dar yra, kad yra tam tikri žmonės, kurie turi labai kontroversiškas nuomonės, bet kartai, ką turiu pasakyti, ne, kad kartais jų nuomonė gali būti verta dėmesio ir teisinga, nors pats žmogus gali būti visiškai atgrasus ir tau nepriimtinas. Taip. Mums labai sunku su to susitaikyti, ne, mes pripratę juoda balta, nėra kitaip. Debilas arba žiauriai fainas, viskas nėra vidurio, arba debilas kartais pasako tiesą, ne, taip nebuvo. Tai vat pas mus gal visiems metų labai didelius errorus. Taip. Kognityvus disonansas, tai yra normalu. Ja. Kas iš esmės nesutampa su tavo tam tikra paradigma, tu dažnai atmeti ir viskas. O aš išmokau to Heideggerio, jo, man atrodo, čia Heideggerio yra ta filosofija, aš neatsimenu, kad yra, nebūsiu, norėsiu atrodyti dabar protingas. Skambinam kristupui ar ne? Vat reikia skambinti. Publikos pagalba. Esmė tame, kad kartais tu tiesa slypėsi tavo priešo argumentuose, tarkim, ne? Ir tikrai reikia pastebėti savo, sakykime, kažkokią kritiką, kažkokius dalykus, ir va tas dalykas pasakyti, nu jo, žinokit, čia nusišnekėjau, nu jo, galbūt čia yra neteisus, nu jo, sakykime, čia truputį aš į left labai nuvariau, ar čia left. Ne, čia yra ir psichologinis efektas, kurio pavadinimo aš dabar neprisimenu, kad mes dalykams, kuriuos mėgstame, priskiriame visas teigiamas savybės ir tiems, kur nemėgstame, visas neigiamas. Ir aišku, taip neveikia pasaulis. Yra dalykų, kurie yra maišyti, kaip vaikai kai kurie. Arba šūnės. koks senas callbackas, kaip baisu. Gerai. Ja, ir apie šitai aš beskaičiau Thinking Fast and Slow, kas visi reklamščiai turbūt šitą skaitę, nes įsivaizduoja, kad padėsim copyrightinti, bet šiaip žiauriai gera knyga, tai man patiko ir rekomenduoju žmonėm. O gal tu galėt savo kokias 4-5 knygas rekomenduoti? Dabar va taip iš karto, ne, prisiminti. Ne, žinot, galim padaryti, kaip ir darėm su Kristupu. Galim, vėliau atsiūs. Tu atliau atsiūs, a mes dabar įtarsim čia. Vat, kokias 5... Štai kokias rekomenduoju knygas. Ir čia tais atsiras. Amazing technology. Palauk, dabar taip pat ir praeit laikas. Kokias geras knygos. Tikrai neblogas. Aš nustebęs, kaip aš jas prisiminiau. Aš skaičiau trečią. Aš antrą skaitęs. Tik tai. Ja. Čia dar beje vienas šių laikų pastebėjo šitą dalyką, be abejo, šių laikų fenomenas, kad tu pavyzdžiui pradėsi skaityti kažką, arba gerai antraštį iškart siunti draugui. O geras, o pas dar neskaitęs ir tu būt neskaitysi. Taip. Aš pavyzdžiui su dideliu siaubu atsidarinėju bet ką, mailą, Facebooką ir jau matau, kad kažkas kažką persiuntinė, man ištinka visiškas, aš nenoriu gauti jų linkų iš nieko. Nes aš žinau, kad tai yra įsipareigojimas, nes po manęs klaus, ar tu matėjai, ar tu skaitėjai, o jeigu ten nedaug dievė yra long readas koks nors iš jūsų. Aš tai dažniausiai, jeigu man žmogus pasakoja apie kažkokį filmą ir jis nori man papasakoti apie jį, man neįdomu klausyti, aš sakau, pasakyk pavadinimą, aš užrašysiu, aš būtinai pasiskaitysiu, aš būtinai pažiūrėsiu, jūs taip nedarot? Ne, aš leidžiu papasakoti. Aš sakau, nespoilink, jeigu geras, spoilink, jeigu blogas. Bet žinai, jeigu filmą... Nespoilink, geriau pasakyk pavadinimą, aš pažiūrėsiu. Bet žinai, kino kritikas pasakytų, kad jeigu filmą gali suspoilinti vienu sakiniu, tai toks jis ir filmas. Arba... Nes dauguma gerų filmų, žinok, ten seniai nepapasakos. Tam pažiūrėk. Nu, papasakokit Twin Peaks'ą. Galėčiau pasakyti jums valandą ir būčiau nieko nesuspoilinęs. Man nepatinka Twin Peaks'as. Aš norėčiau išgirsti Tomo mintis apie Twin Peaks'ą. Man labai įdomu. Gerai, reikia atsiminti, ką aš ten rašiau. Be manęs šį diskutą. Man Twin Peaks'as yra tas atvejis, labai labai sudėtingas atvejis, kai tu nieko nesupranti, arba beveik nieko nesupranti, bet tu nori suprasti, nes labai dažnai su visa šizarkiais tais dalykais būna, kad tu kažką, vat, aš visai, kad naudoju tokį pavyzdį kine, tu Linčą iš vis nemėgsti, ne? Nu, aš nesuprantu. Nesuprantu, tai viskas. Mulholland Drive, ne?
Nu, aš žiūrėjau, bet, nu, aš... Mulholland Drive'ą, pavyzdžiui, ne? Dėl to aš kas per hipsterį... Šitas visiems patinka. Nu, ne, nu, man, aš nesuprantu. Baik šaukti ant mane. Nu, sorry, bet aš, rimtai, nu, man, mes dabar, nes LA buvom ir visi mūsų hebra sako, varom prie Linčio namą, varom. Aš nieko. Ne, aš nieko. Aš prie namo irgi neįčiau. Jo, aš sportsrų žiūrėjau ten, ten kaip tam metu ten... Jo, man ten apie futbolą ten kažką, aš jaučiaus toks rednikas toks, tipo, jo, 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 tipo. Mulholland Drive, mano draugas, yra žiūrėjęs ir jisai prieš žiūrėdamas parūkė. Žolytės. Jo, nesakiau, ko. Nu, jo, jo. Nu, ne, nu, ne geros. Ne geros. Ne kreko jie. Gerai parūkė, jisai sėdėjo žiūrėti tą filmą ir jisai žiūrėjo tą filmą ir jisai jam atėna, jis jau ne pirmą kartą Ir jis antina toks visiškas nutirpimas kūno, aš pagaun, aš suprantu, apie ką tai yra, aš suprantu ir jis užmygo. Ir jis, nu, jis pats kelias be abejo neatsiminė, apie ką buvo, bet jis jau buvo ant slenkščio supratimo. Bet tai aš nu tai pavyzdį pasakyti, kad Mulholland Drive, ar ne, filmas, kurį aš žiūrėjau, aš atsimenu, man jis taip paveikė, kad aš priklaupiau jį žiūrėdamas. Aš taip žiūrėjau ir aš tik pasižiūrėjau, kad aš klupiu, nes man kai tas, atsimenu, sceną, kai kaubojus pasirodo. Ir pradeda pasakot, kaip jisai tenais apie tą bugį, apie tai, kaip jis vežiuoja. Režisierius pačiu pasako, Seni, tu darai, ką nori, bet dėl merginos tu nespręsi. Mergina yra mūsų sprendimas, visa kita, ką nori darai. Ir tada jisai neklausė, ir jam paskambino raudonas telefonas, ir jis nuvažiavo, nu čia taip skamba, kaip iš viskas. Ne, skamba kaip Linčo filmas. Kaip skamba Linčo filmas, ir tada jis nuvažiavo į kažkokią neaiškę rančą, ir ten atėjo toks kaubojus, ir pradėjo kažkokią gyvenimo prasmę šnekėti. Ir aš tuo metu, atsimenu, priklaupiau, nes taip atrodė, nu dabar jisai man pasakys viską, ką aš turiu žinot gyvenime. Tai va, tai Mulholland Drive su tokiam atsenom, Ir po to kitas jo filmas, Inland Empire, vidaus imperija, nežinau kaip jis. 3 valandos. Jo, supranti, ir vat, abu yra, atrodo, nesuprantami, bet vieną tu žiūri, nu, vėlgi, akivaizdu, kad tai asmeninis patyrimas, bet vieną tu žiūri, išsižiojęs ir įsitraukęs, o kitas tave visiškai pameta, nes antiek beviltiška, nu, antiek kiškiai sudėlėm su žmogaus kūnų, nesupranti. Jo? Su šiais dviejais, taip. Nu, va čia... Man Mulholland Drive filmas turi vieną baisiausių scenų, iš kiek aš esu matęs. Kai pasakoja tą sapną kavinėje ir tada jis iš tikrųjų įvyksta. Nu, taip. Labai freudiška, aišku. Ir beje, bet, ten dieną veiksmas vyksta. Taip, yra taip. Ir Linčas yra garso, garso editinimo genijus, man atrodo, nes jis sugeba su tuo garsu tokią įtampą sukelti, kad aš žiūrėjau tą sceną, žinau, kad čia bus taip blogai ir... Dieną, tipo, sėdi jo, dainerį. Aš žiūrėjau dieną, tą filmą, kurie sėdi dieną dainerį, niekas negali blogo nutikti. Ir tada Linčo muzika. Ir tu kažkokį... Ir lygiai taip pat Twin Peaks'o Bobą galėdavo padaryti visiškai būtinį aplinkoj baisų, kas yra labai, na, neįtikėtinas talentas, kuris stovi nišoje kambarį ir tai yra vienas baisiausių dalykų, kokius esi matęs. Tai... Man Twin Peaks'o jėga yra tai visų pirma, kad tai yra viena iš geriausių komedijų, kas aš esu matęs. Okay. Žmogas yra žiauriai juokingas. Man, aš visai prakeikinau tą filmą, nes jis antik absurdiškas. Čia mes apie sezoną kalbame trečią. Nu, tarkim apie naujausią, ne, paskutinį tą sezoną, paskutinį nes naujausią. Nes buvo juokingų labai senų. Na. Ir buvo nepakenčiamų, ir buvo, atsimenu, serija. Tu turi ne visą žiūrėti, turbūt, ne? Ne visą. Nes buvo subscribe. Kažkuri serija. 40 minutė, mano žmona sako, o jie šnekės čia? 40 minutė serijos, dar nebuvo šnekėta toj serijoje. Tai, tai šitą pasako apie filmo, ne tradiciškumą. Show, pirmąją taisyklę kino, show don't tell. Taip, tai ten taip, show... Nebent esi Aaron Sorkin, tada tell. Jo, Aaron Sorkin, jo, dinamiškai. Bės, kalbant apie Sorkiną, ar jūs matėte Molly's Game? Ne. Ne. Aš tai news, ai, metėjai, ne, bet nu, visai, bet drama, ne tik tai, bet aš toks pavargęs. Nu, man newsroomas serialas atrodo neblogas, pirmas sezonas. Ar jis nėra toks maždaug post facto, aš jau galiu looking back parodyti, kaip darytų tobuli žurnalistai? Nu, tebu ne. Sorkinas yra tai, kas nutinka su mumis kiekvienu, kai mes toj vietoj, kur turim pasakyti žiauriai krūtą frazę, nepasakom, o po to einam ir galvojam, taigi šitą turėjau pasakyti. Nu, čia visi esam buvę, ne? Tai Sorkinas tiesiog iš to filmus daro. Visi ten šneka taip, kaip pasakytų, kad. Taip. Tai... Nu, bet why not? Jo, bet jis... Bet ne, jis, tai nu, filmai. Filmai jo entertainment. Bet jeigu nori pažiūrėti, vat, žodžių ping-pongą, tai Sorkinas vienas iš to. Nu, man tai man labai patinka tas. Aš šiaip labai mėgstu dinamiškus dialogus. Čia mylimiausia. Jo filmas, šis tik tai... Jo dialogai puikus, man nepatinka kai kurie emociniai taškai sudėti. Hmm. Ir vėl mūsų podcastas persikėlė į kanalą LRT Kultūra. Aš jau jaučiau. Tai gal ir kurį greit uždraus. Prelegentų amžius, manau, link ten. Tai yra labai gerai. Norėčiau paskutinę tokią temą, paskutinį topiką užduoti mūsų, sakykime, šiandienos hostas. Nu, bet aš manau, gerai, kad ji bus tikrai ne... Minimum per pusantros valandos. Minimum jo, galėsim ją tikrai panagrinėti. Tai yra kūrybiškumas, toka... Nacionalinė biblioteka
užsidaro už 20 minučių. Arba per... All right, bet, man visų svajonė buvo būti uždarytiems saldainių fabrike, bet nacionalinė biblioteka visai faina būtų. Ir jeigu mes labai tyliai podcastinsim, nieks nežinos. Jie nežinos, jo. Ok, paskutinė tema, kurią aš norėčiau paliesti šiandien, tai yra kūrybiškumo stoka Lietuvoje. Aš nuširdžiai manau, kad jie egzistuoja. Ar jūs manot taip pat, ar ne, man nesvarbu, bet aš dabar šitą teiginį bandysiu jums prastumti. Žiūrėkit. Kas blogai Lietuvoje? Pas mus kūrybiškumas, mes kaip vat filmą dabar reklamavom, mes supratom, kūrybiškumas neparduoda. Parduoda tas tupas, toks taporinis bandymas žmonėm kiekvieną sekundę kalti galvą. Eik į filmą, pirk, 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 varyk, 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 varyk. Ir mes matom, pavyzdžiui, kai kurios reklamos agentūros padaro tikrai fainos visokios kampanijas, bet jų ten pažiūri 2000 žmonių, tenai 1000 žmonių, kas iš esmės ten kažkokiam, nu, tokiam komerciniam, komercinės prasmės neturi. Tai vat aš norėčiau paklausti jūsų kolegas. Kodėl? Kodėl toks šūdas? Kodėl kūryba niekam nereikalinga šiandien? Ar tai ne dėl to, kad... O, iš tikrųjų. Ar tai ne dėl to... LRT kultūra. Ar tai ne dėl to, kad kiekvienas dabar yra kūrėjas, kad kiekvienas gali užsidėti savo front kamerą fainus filtriukus ir būti fainų žmogiliukų. O anksčiau, kad pažiūrėti fainų žmogiliuką, reikėjo eiti video nuomą. Kad dabar kontento gamyba, žymiai su... Nu, paprašiau gaminti kontentą ir iš esmės žmonės tą kontentą nebevertina, taip kaip vertino anksčiau. Ar tu tyčia to klausi Tomo, kuris dabar leidžia kūrybingumo mokyklą, kur sako, kad visi gali būti kūrėjai? Nu, kaip tik Tomas sako, kad aš, ne tai, kad būti per... čia turėjo būti, jo, turėjo būti per... Ai, beje, visiems rekomenduojam ten ateiti. O, ne, ačiū. Tai man jau atsipirko atėjimas. Dabar galim kalbėti apie kanalį. Jau atsipirkote 8 eurai, kurias išleidau. Pum, sukrita. Suprantai, tai labai gerą temą uždavė ir kartu baisiai sudėtinga. Čia išnarplėti netai paprasta, todėl gerai, kad mes turim dar 40 minučių. Atsiprašau, Mažvidą biblioteką, nežinau, kur čia atleisk. Mažvidai mums atleisk. Man visą laiką, žinai, pirmiausia, man norisi kalbėti. Nu, jis tikriausiai ten. Jis buvo, geras žmogus. Jis buvo geras. As far as we know. Okay. Irgi yra kontroversiškų nuomonė. Tai, žinai, aš tai visai galvoju, kad atsakomybė pirmiausiai krenta ne ant tų vargšų žmonių, kurias mes debilais vadinam, bet ant mūsų kūrėjų. Bet kurią formą, žinai, ant komikų, ant reklamos kūrėjų, ne? Nes taip. Tai yra sena tiesa, vienas iš tokių irgi žymūnų reklamas, Bill Bermach, yra jis daug gerų dalykų pasakęs, yra sakęs, kad mes galim pasirinkti, ar mes savo kūriniais vulgarizuosim visuomenę, ar ją pakelsim kažkokį, kad ir vat milimetrą. Aš visai, kad tikiu, kad kai tu darai reklamą, nežinau, Maximos plakatą, mūsų klientas yra Maximo. Turi Maximos plakatą. Tai aišku, kad jisai pats plakatas nelaimės greičiausiai šių metų Kanų apdovanojimo. Yra didelė tikimybė, ne? Bet jeigu tu jame bent vieną šriftą padarysi truputį gražesnį, negu jis buvo pernai ar praeitą savaitę, aš manau, kad tu tokiam mikrokosminiam lygmenį prisidedi be bendro estetikos kelimo, ne? Nu, čia skamba labai taip. Ambicingai, bet labai ambicingai. Jeigu visi po milimetras taiga kilsteltų kokybinę kartelę, ne, ir tai darytų pastoviai, tai gal mūsų ta problema prasispręstų ir pati. Nu, bet iš kitos pusės Maximų nereikia kūrybingos reklamos. Jo, nu, bet jo. Čia yra toksai užburtas ratas. Mes nekuriame nieko kūrybingo dėl to, kad žinom, kad jo nereikia, bet jiems nereikia, nes jie pripratė. Jeigu tu kiekvieną dieną valgai batoną, tai žiauriai... Mūsų remia. Mes kalbam apie Vilniaus doną, aš tikiuosi. Mano klientas gardėsis. Gerai, bet tinka ir vienas. Tai, smanyti, jeigu tu kiekvieną dieną valgai junk foodą, pasakym, ne batoną, batonas viskas gerai, bet junk foodas, tarkim, ne? Ar kažką, nesvarbu, tau žiauriai sunku prie tų austrių pereiti. Nu, sunku. Ar prie bet ko kito, prie šparago, ne? Austrius yra šlikštų, taip. Tu kalbi kaip Hitleris. Aš? Taip. Ok, tu tik trečias žmogus, kuris mane Hitleriu vadino. Šiandien. Taip. Nu, aš, čia buvo kalambūras, nes Austrijas. Nu, nu taip, Austrijas, žinu, jau. Ha, jokinga. Ja, ja, ja. O, na, okay. Aš manau, kad per capita labai kūrybingi yra. Ką reiškia per capita? Nu, ant žmogaus. Okay. Per galvą. Ant galvos. Jo, jo. Arba ne, aš nežinau, reiktų statistikos. Bet aš manau, vat, tai, ką tu įvernai, kad filmą kaip reikia parduoti, tai yra bėda Lietuvos mažumo. Nes mes neturime nišų pakankamai didelių, kad atsipirktų kuriems kurti ne mainstreaminį produktą. Ir taip, dėl to reikia kurti tą, kas tiks visiems. Pavyzdys man yra Petnas Osvaldas, kuris yra vienas iš namiausių stand-uperių, bet taip pat jis kalba apie komiksus ant scenos.
Ir, nu, tokius visiškai nišinius dalykus atrodo. Komiksus, kai dar bet nebuvo populiarus komiksai. Tai gerai kalba. Taip, jis gerai kalba. Nu, vat. Bet aš manau, kad jam būtų daug sunkiau tapti tokių komikų Lietuvoje. Taip. Lietuvoje šiaip sunku komikų tapti. Nes reikia kalbėti tom bendrom temom. Nu, aha, mergos kokios. Pastebės kokios mergos. Geras be pastebėjimo. Mergos kokios yra, tipo, nu, tipo, nu, žinai. Kur, tipo, nu, ir tipo, ten, sunku gauti sekso. Tas jausmas, kai gyveni barakė, tipo, ir ten tavo kambariokas. Ir šitos idėjos jau, pavyzdžiui, man senai nebeįdomios, bet aš kartais nugalvoju, o, užlipčiau ant senos ir nu, šito nesupresu, šito nesutapatins, apie mergas kažką galėčiau, tinderis, nu, tai visą laiką vulgarizuoja, jeigu nori. Vat aš norėjau nuo širdžiai, atsimenu, parašyti bitą apie tinderį, nuo širdžiai, aš instaliavau tinderį, išsiskyriau su paną specialiai, oh, žodžiu, nice. Visą tą padariau. Tą, tu metodą tokį. Specialiai net išsiskyriau. Nu, taip, taip, taip. Aš šitą galiu respektinti. Kad pajaust, nu, žinai, kad tikrai būt, jeigu tu kurės, tu turi viską pajaust. Ir aš bandžiau parašyti apie tinderį kažkokį dalyką, aš spandu, kad man ne limpa. Man limpa bairė ten apie balandžius, apie ten visokius ten šūdus, tokius jokingus. Šūdų balandžiai. Šūdų balandžiai, pavyzdžiui, jo. Ir tai kažkas man... Kitoje man, programoje. Nu, mane kažkaip ten labai traukia. Ir aš supratau, kad vis dėl to, sakykime, jeigu tu nuoširdus esi ir jeigu tu tiki tom, ką tu darai, tu, nu, anksčiau ar vėliau savo, nu, kažkokiu tokiu, su, jeigu tu darai su meilė ir su jėga, ir su to, kad tu pramuši tą kažkokį dalyką. Ir aš, man atrodo, vat, su kom aš, vat, kodėl aš uždaviau šitą klausimą, norėjau prie tokios antros pusės minties perėt, kad man atrodo, kad vis dėlto mes auditoriją kartais laikom per kvailą. Ir iš tikrųjų auditorija yra biški protingesnė, negu mes ją laikom. Ir aš, pavyzdžiui, kas geras pavyzdys, kad paskutiniam savo koncerte Panevėžy susirinko vos pusę salės. O, kultūrnami? Nu, vat. Ir tai, vat, įdomus dalykas, ane, atrodo, taip, nu, toks čiuvakas, nu, čia gi, wow, nu, jisgi visus ten parduoda, visi biletai, taigi jis genijus yra, genijus. Jis mūsų kainėje vestas. Jisgi genijus, seniai, jis genijus, jisgi ten visus ten siuntinė. Pasiek nors 2%, kiek jisai, nors 2% pasiek. Tada galėsi kalbėti. Tada galėsi kalbėti iš esmės. O pasiek 3%, galėsi bent į jo pusę kažką kalbėti. Pasiek 4, tu jau būsi į Elonas Maskas. Nu, čia Marozo logika. Tai Elono Maską pakeičia į kažkokį jų autoritetą, McConnery, pavyzdžiui. A, tas kuris yra mušasi. Gregoris, jo. Nu, bet jis tai daro, bet jis gerai, genialiai jis tai daro. Jo, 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 jo. Tai vat, ir tas dalykas, kad tiesiog man atrodo, kad mes, kaip mes, žinai, kai tu nematai kažko saldžiau bulvės, tai tau atrodo, kad bulvė yra saldžiausias, fainiausias dalykas. O jeigu dar su grytinėlė, nu tai wow, čia jau yra sel lazerių šau Klaipėdoj, taip, iš esmės. O kai tu žmonėm pasiūlai kažkokią alternatyvą, man atrodo, jį tą alternatyvą, nu, atsimenu, anksčiau kokios baisios kavinės Vilniuje buvo. O kaip dabar jau žmonės, tipo, jau, nu, kažkaip ir nelabai eina į čiliaką. Tai, eina vis tiek, bet taip jau biški kartais gėda pasakyti. Hebra, mes dabar kankana, Maro. Jo. Ne, nu, tu tiesus esi 100 kartų, nes tu pats esi puikus įrodymas to. Nebija, kad dabar tave pagirsiu čia, bet galėsit iškirti. Hebra, klausykit visi, kai sako, jis labai geras čiuvas. Girk mane. Taip. Tai Olega, tu pats puikus įrodymas to, ką dabar kalbi, kad man taip atrodo, aš nežinau, kas ten to per vėlniai viduje darosi, koks šitavo grand planas yra, gal tu čia esi... Viską... Pakso pusbrolis. Metodektina, iš tikrųjų. Na, taip pat man irgi taip atrodo, galbūt, bet kol kas, kol neišrišom, ar ne, tai man atrodo, kad tu varai tas, tai, kas tau patinka. Jo, aš bibidėjau. Tu nebandėjai, tu... Taip... A, čia galima keiktis? Ne. Taip tu žiūri ten, žinai, į savo kažkos idealus ir toliau, kurie yra kažkur toliau, ar ne, ir, taip, taip, ir tas būtina, manau. Bet tu darai, kas tau artima, ir staiga kažkomis nebūdu tave pradeda sekti 1000, 10000, nežinau, kiek dabar 1000 yra. Daug žmonių tau humoras priimtinas visgi. Ne? Nors jis yra, mano manimo, alternatyvesnis humoras, negu tas standartas, ne, kur... Nu, pasako ir punchline'as, ne, pasako ir punchline'as. Tai tu puikus esi įrodymas, bet tuo pačiu, nemanau, kad tu ten labai... darai kompromisus su savo sąžinė ir su kokybė, ar ne? Nu, tarsi, tai, kad tu darai, tu tiki, kad tai yra gerai, ne? Nu, porą kartų dariau, prisipažinsiu. Nu, darai, bet žinai, bet išimtis. Bet jo, bet buvo kartais taip šlikštų, nu, na. Taip, bet jeigu visi taip elgtųsi kaip tu, nu, jo. Gerasis Olegai. Gerasis, taip, taip. Tai ar nebūtų situacija, kad tie durneliai, kuriuos mes juos laikome durneliais, ar ne, agentūrai, kad susiturės daugybę apie tai pokalbį ir iš tikrųjų labai, nu, dažnai tenka gesinti ypatingai jaunus kuriejus, nuraminti, kad nedebilai tave žiūri, o žmonės, kurie nenori, skirtumas ir toks, jie nedebilai, jie tiesiog nenori gilintis, dėl vairių priežasčių. Jie neturi laiko, yra pavargę, jie neturi laiko, jie dar kažkas, bet jie gali supras dalykus, jeigu tu jiems papasakosi taip, kaip, kad jiems būtų įdomu, ne, bet ne, tai nėra vienintelis būdas, žinai, varyt visišką trešą. Tu teisus, kad dalykai, kurie sakomi primityviau, paprasčiau, jie geriau prasimuša tiesiog
suprantamumą. Žmonės kartais su keiksmažodžiu labiau supranta tavo politinę žinutę, kurią arba socialinę žinutę, negu be keiksmažodžių. Sėkinga, kai keikiasi žmogus. Taip, a priori, jokinga, a priori, a priori yra jokinga. Taip. Tai va, tai žinai. Nu jo, tai bet... vis tiek atsakomybė rentant mūsų kūrėjų, nu, aš tai stupiu skirti savo kūrėjams taip pat. Vat, norėjau, bet jūs buvo, kiek kart jūs turėjot tokių situacijų, kad jūs turėtumėt, sakykime, tu sakėjai, vat, dėrėk kažkokią reklamą, kažkokią kompaniją ir sakai, fuck the system, čia mes taip einam jau biškį prieš, ar dažnai tau norisi iš tikrųjų griauti status quo, sakyk. Žinai, aš sakau, su amžiumi išmoksti kantrybės truputėlį, kas seniau nebuvo iš viso dalyko, dabar kantrybės daugiau atsiranda. Tu supranti, kad tu iš esmės tu neturėsi darbą, jeigu tu ateisi ir pasakysi, padarom kokią nors diversiją Maximos klipe, pavyzdžiui. Ne? Tai nu, reiškia, Maximos klipe nepadarysi. Jo. Ate pirmą dieną bus, su skausmingom pasiekmėm. Bet jeigu tu kažką po truputį gerinsi, po truputį tą patį, ką aš jau sakiau, ne, aš manau, kad tu gali taip kantriai sukandęs dantis pasiekti. Ne visi turi tam kantrybės, žinai, nori žmonės per naktį, kad vyktų revoliucija. Tu esi kaip buvęs ministras pirmininkas Rusijai, kuris... aš nepaniau, kad jis ten nuėjus. Buvęs buvo blogai. Ministras. 20 amžiaus pradžioje buvo Stalypinas, kuris sakė, kad mums nereikia staigų reformų, mums reikia pabiški, taip augint. Galų gale tą Stalypiną Kyjive teatre nužudė. Tiesiog. Bet čia buvo tokia... Ne, čia buvo tokia idėja, kad kartais jis tikrai buvo neįlinis žmogus ir pakankamai įdomus. Ir jis būtent tai... Ir jis patiko. Nu, yra žmonių, kurie jis patiko. Supraskit mane teisingai. Žodžiu, mano kolegos mums rodo, kad mes turime po paskutinę mintį, paskutinę pasakyti. Ir, Lukai, pabaig tu, kaip nors. Gerai, pabaig. Aš pritariu iš esmės, ką sakė Tomas, kad reikia, na, šiek tiek stengiantis, gali padaryti kūrybišką ir gerą rezultatą, bet vėlgi, ar tu visą laiką nori stengtis? Nes stengtis yra sunku. Oi, atima laiko... Ir visa sistema tave demotyvuoja. Visi sako, durniu, nesisteng, neapsimoka, pasižiūrėk, va. Taip, ir bus daug, tarkim, pirmus, sakykim, 5 metus visiškai randominiam pavyzdį, tu gausi tokius pat rezultatus, kaip žmogus, kuris nesistengia. Ir tik po kažkiek ilgo sunkaus darbo tu gali būti ir kūrybiškas, na, ir sėkmingas. Kalba žmogus, kuris beje labai mažai turi patirties kūrybinį scenai, bet... Nu, kodėl? Nu, ajo, nu, aš rašau Penio Bairius. Mes su tavim kartu pradėjom atsimenu stand-upinti. Taip. Taip, tas teisybė. Ne, bet žodžiu, bet manau, teorija mano yra pakankamai pagrįsta, nors ir praktiškai mažiau išbandyta negu jūsų dviejų. Ai, okei. Okay. Taip. Tai geriau nesistengti ir važiuojam. Ne, tai visą laiką reikia rinktis, kada stengtis, kada ne. Aš nesistengimo niekada niekur nepateisinu. Visą laiką stengdavosi, tik tai ne visą laiką gaudavosi. Čia visai kitas dalykas. Čia šiaip kitų dalykų stoka, žinai, kai nesigauna. Aš manau, kad reikia stengtis, bet sakau, aš pritariu, kad ne visiems užtenka vidinio variklio stengtis, nes nu, sistema demotyvuoja tave tai daryti. Vat kaip tu ir sakai, tu nesistengdamas kartais pasiekia labai panašių rezultatų, aš visą laiką manau, kad tu atsiskaityti dienos gale, vakare turi prieš save. Taip. Šiandien aš kažką stengiausi ir kažką išmokau, arba pramaliaušų dar nieko neišmokau ir vat viskas kaip tu gali savo gyvenimą vertinti. Nesvarbu, tu esi... Dostojevskis, ar tu esi šlovėjas, ta prasme, nėra jokio skirtumo, iš tikrųjų, kosminė, jeigu galima taip prasme, nu rimtai. Čia yra labai pas mūsų sureikšminama, vienas specialybės yra lygis, kitos yra gėda, ne? Nu, čia būdinga tokiams varganoms valstybėms išropojusiams iš Sovietų. Nu jo, šiaip pas mūsų yra tokia frazė kaip socialinis status, kuri jo. Yra, man atrodo, wow, toks... Tu vairuotojas taksi, tai blogai, taip, bet iš tikrųjų, kodėl blogai? Jeigu tu fainas vairuotojas taksi, jeigu tu nedušmanas, jeigu tu kietas čiuvelis, aš tiek pažįstu, nu, vieną gerai pažįstu fainą vairuotoją. Nu, visą figienas čiuvas yra. Arba aš anksčiau galvodavau, kad visi boksininkai yra marozai. Bet po to aš susipažinau su Paša, savo draugeliu, kuris išmušo iš tavęs šitą. Jis tikrai man paaiškino, kad taip nėra. Ne, jis nustabus yra, tiesiog. Ne, sorry, Paša, aš tik akauju. Gerai. Jau žiauriai prašom baigti mūsų. Sakoma, kad žmonės, jo, kad mes mūsų aplinka demotyvuoja kažką daryti, bet laidą ir podcastą norėčiau pabaigti su tokių dalykų, kas mane motyvuoja stengtis eiti priekį. Būtent jūsų labai geras pavyzdys, kad jūs labai dažnai su jūsų agentūra kiekvieną vasarą nuvažiuojat mėnesį dirbti į Nydą tiesiog. Mėnesį giriamės, bet buvom tik porą savaičių. Nu, bet čia, žinai, čia komunikacija. Tai mes šią savaitę, šį mėnesį su mūsų komanda išvažiuosim vienai dienai į Palangą. Tai va. Wow. Ne, nu, jokauju ne vienai ten keliom, bet... Aš maniau, sakysiu, jokauju, aš su Pauliu važiuosiu.
Jokauju, ne į Palangą, šventai. Gerai. Labai gerai, Olegai, bravo. Gerai, ačiū jums, buvo geras laikas, ačiū Lukui, aš tikiuos, kad tu būsi čia, tu nepabėgsi į savo atskirą kanalą. Tikiuos, kad čia būsiu irgi. Taip. Tomai, ačiū tau labai, sėkmės kūrybingumo mokymuose. Tai buvo labai ačiū įdomu, labai. Aš tikrai. Ateikit tenai žmonės, nes aš ten buvau ir man tai biški padėjo gyvenime, nes man viskas biški padeda, bet svarbiausia, aš padėjau savo pats, reikia pačiam pas savo padėti. Teisingai? Taip, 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 visas triukas yra tame. Gerai, ačiū jums labai. Dėkui.